Vaikučiai, sveiki dar kartą visi. Kaip jūs gyvenat? Kaip jūs jaučiatės? Kokia jūsų nuotaika? Gera, puiki, taip? Geras oras, gera nuotaika, labai smagu. Dar ateina kažkas tai pavėlavę. Paukšteliai, prašom prisijungti. Vaikai, ar žinot, ko mes čia šiandien susirinkom? Nu, kas man pasakys, ko mes čia dabar susirinkom? Ką mes čia darysim? Auginsim. O ką mes auginsim? O, jūs viską labai gerai žinot. Žinot, ką vaikučiai mes nusprendėm, kad mūsų Saulutės darželio vaikai turės daržą. O tame darže kažką tai sodins ir augins. Vaikai, o ar žinote, kas yra daržas? Na, pasakykit, kas yra daržas. Kas yra daržas? Nežino, tada aš pasakysiu. Ne. Vaikučiai, daržas yra ta vieta, kur auginame daržovės, taip? O kokias daržovės jūs žinote? Ar žinote daržovių, vaikai? Ar žino? Vardinkit, vaikai, daržovės. Ką žinot, kokias daržovės? Morka žino, ką dar žino? Pomidorus, kas? Agurkus, teisingai. Pupeles. O ar žinot, kas yra moliūgas? Kas yra, vaikai, moliūgas? Irgi daržovė, ypatinga daržovė, vaikai. Moliūgų būna visokiausių rūšių gražiausių. Vaikučiai, žinokit, mes ant palangės, mūsų žaliojoj klasėj, auginam net 20 rūšių moliūgus. Ir jeigu jūs norėsit pasižiūrėti, va ten yra paveikslėliai iš tuo sėklų maišelių ir pasižiūrėsit, kokia gausybė ir grožybė būna tų moliūgų. Nu, čia dabar. Kas čia, vaikai? Kiškis? Iš kur jisai čia dabar atsirado, tas kiškis? Kiški, bėgėgi, ką tu čia dabar darai? Ką tu čia darai? Ir iš kur tu čia atsiradai? Žinot, vaikai, kiškis. Visose vaikų darželiuose pilna kiškių, argi ne? Ir kiškiai geriausi draugai su vaikais. Pas jūs čia taip skaniai kvepia. Ypač va tie žali su žiedeliais ir šitie labai kvepia. Aš labai noriu jų pagraužti. Vaikučiai, o kiškiai ką graužia? Ką graužia kiškiai? Tai va, kiški, tu ne čia pataikiai tikriausia. Mes ne morką sodinam, eik tu kažkur į kitus daržus, gal ten rasi morkų. Mes sodinsim, ką sodinsim, vaikai? Moliūgus. Sakote, daržas? Sakot, sodinsit? Jūs mokat sodinti? Aš tai nemoku, aš bandžiau miške, bandžiau daryti daržą. Man ten niekas neauga. Tikrai? Taip, gal žemė bloga, gal medžių šaknys trukdo, man niekas neauga. Nu, blogai tau, kiški, vaikučiai, ką daryti? Ar pamokysime kiškutį sodinti moliūgus? Kiškutis išmoks sodinti moliūgus, tada miške galėsiu morkų sėti ir kitų daržovių. Labai visko galės pasodinti. Bet aš noriu jūsų truputėlį paprašyti. Jeigu jūs mane išmokysite sodinti, aš netgi galėčiau kartais čia atbėgti ir jūsų daržą pasaugoti. Vaikai, tai šaunu, ar ne? Turim draugą kiškutį, kuris žada saugoti mūsų daržą. Bet tada aš labai norėčiau, kad tas jūsų daržas turėtų mano vardą. Ar norim?
žodis? Kiškio daržas. Ar jums patinka toks pavadinimas? Va, tikrai. Susitarėm? Čia bus Saulutės darželio Kiškio daržas. Tai šaunu. Tai tada reikia kibti į darbą. Reikia tikrai. Net ir kiškiai žino, kad patys moliukai nelabai užauga. Taip, kiškutį žinok, reikia labai daug darbo įdėti, kad išauginti moliūgą. Pirmiausia, jie išauginti iš sėklyčių, matai, kokie jie paaugo, pasižiūrėk kiškutį. Aha, jie labai skaniai. Nelies kiškė. Ir čia yra žemių mūsų vazonėliuos ir dar turim žemių. Dar jį reikia sodinti, laistyti, paskui prižiūrėti, tręšti. O tai sakyk, auklėtoja, tai kada tas daržas užaugs? Daržas kiškį užaugs rudenį. O šitiek ilgai laukti? Reikės labai ilgai laukti. O tada, kiškutį, mes tave pakviesim į svečius. Suruošim didelę šventę, vaikai, jeigu mes užauginsim daug moliūgų įvairiausių. Mes suruošim moliūgų varžytuvės ir rinksim patį didžiausią, patį gražiausią, nuostabiausią, kokį ten įspūdingiausią, spalvingiausią, visokiausiai, kokiausiai. Ir tada visi gaus dovanų morkų. Taip, kiškė. Ir tu gausi, jeigu gerai saugosi mūsų daržą. Juk ir vaikai morkas mėgsta. Mėgsta kaip ir kiškiai, kad akytės būtų stiprios ir dantukai būtų stiprios. Aha, graušim visi kartu. Tai ką, eikime sodinti daržą? Aš nekantrauju pažiūrėti. Taip, pradedam. Pirmiausia, pakviesim spinduliukų, kodeličiukų ir drugelių vaikučius.
žiūrėjau, viską tikrinau ir žinokit, viskas gerai. Išmokai kiškutį viską? Taip, pripylė žemių, iškasė duobutę, įdėjo tą žalę su žiedais, užpylė, sumaigė ir dar palaistė. Taip nesarė, vaikai. Viską labai gerai išmokti. Bet žinot, kol aš čia vaikščiau ir žiūrėjau, aš dar kai ką pamačiau. Na ir ką, Kiškė? Jūs dar ne viską pasodinot? Tikrai. Aha. O kas čia? Dar moliūgėlių liko nepasodintų. Dar liko nepasodintų moliūgų. Bet visas daržas jau kaip ir įrengtas, pasodintas. Ką dabar darysime? Kiškutį, gal mes šituos moliūgėlius padovanojam vaikučiam, kad jie parsineštų namo ir savo soduose ar daržuose pasodintų, išaugintų ir rudenį atneštų į darželį savo rezultatą derlių išaugintą parodyti. Tai tada Kiškis iš karto klausia, ar yra vaikų, kurie namuose turi daržą?